Hei Tracy, mes norėjom, kad po 5 metų, gal net po 10 metų vadovas arba HR vadovas organizacijai neįtų į sistemą, neieškotų, nekurtų, bet tiesiog pasakytų, hei Tracy, suras man informaciją apie tą žmogų, hei Tracy, paruoš man mokymus, hei Tracy, padaryk vieną ar kitą darbą ir Tracy būtų jūsų asistentas. Tai tokia mūsų Tracy vizija. Tracy istorija prasideda 2020 metais, kada OVC Consulting įmonių grupėje nusprendėme turėti ir sukurti savo unikalią e-mokymų valdymo platformą. Tuomet sėkmingai sukūrus savo vidinį įrankį, mes pradėjome kviesti klientus juo naudotis, teikiant savo OVC Consulting paslaugas. Ir galiausiai pradėjom pastebėti signalus ir žmonių reakcijas, kad šitas įrankis atitinka poreikius ir galbūt būtų galimybė panaudoti jį ir kaip vidinį įrankį skirtingose organizacijose. Tuomet kartu su Digitouch įmonė nusprendėme įkurti bendrą kompaniją ir pradėti vystyti štai šį Tracy produktą. Šiai dienai Tracy produktas turi daugiau negu tik tais vidinių elektroninių mokymų valdymo galimybės. Šalia e-mokymų platformos turime mikromokymų instrumentą, taip pat tyrimų ir diagnostikos instrumentą ir taip pat turime įvairiausių sumanimų, kaip dar papildomai sukurti įvairiausių galimybių, kad atlieptume tos organizacijų poreikius, kurie šiai dienai yra kaip problemas. Ar jau visi pamiršo karantino laikus? Prisimenate, kad sėdėjote namuose, sakėte, dabar geriausias laikas mokymams. Žiūrėjote video, paskui video apsibodo, darėte testus, paskui testai apsibodo. Tai būtent tuo momentu ir gimė pati Tracy idėja. Yra daug platformų, yra daug sistemų, kurios padeda daryti vieną arba kitą dalyką. Bet mes neradome tokios sistemos, kuri apjungia viską. Viską tai ką? Viską tai yra mokymą, tobulėjimą, planavimą savo tobulėjimo. Viską taip pat ir tyrimus, atgalinį ryšį iš darbuotojų, iš savo klientų, iš savo verslo aplinkos. Mikromokymus, kurie tiesiog gali kiekvieną dieną padėti jums nuskaityti QR kodą ir telefone pažiūrėti kavos aparato instrukcijas ar kaip naudoti šaldytuvu. Visa šita ekosistema yra Tracy, jinai gali būti jūsų organizacijoje. Tai tokia buvo Tracy pradžia. Ieškodami pavadinimo, kaip pavadinti savo šitą kūrimą ir vystomą produktą, įvairiausių variacijų turėjome. Pirmiausia, norėjome surasti kažkokį tais pavadinimą, kuris būtų arba kuris skambėtų ne tik tai lietuviškai, nes tikslas yra ne tik tai Lietuvos organizacijos, bet ir tarptautinės rinkos. Ir bandydami ir fantazuodami, kas tai turėtų būti kaip pavadinimas, į 2 aspektus atsirėmėm. Pirmiausia, tai norėjom, kad tai kiltų kažkokia tais asociacija, tarsi ekosistema kaip instrumentas padedantis organizacijų vadovam arba personalo skyrių darbuotojam kažkaip efektyviau ir paprasčiau organizuoti įvairiausius savo procesus. Todėl pagalvojom apie tokius žinomus vardus kaip Siri ar Alexa ir norėjome kažką panašaus šitoje kategorijoje sugalvoti. Ir čia pat antras argumentas, norėjome, kad mūsų ta fantazija pavadinimo vis tiek kažkaip tai sietųsi ir tiesiogiai sietųsi su ta veikla, kurią mes čia vystome. Na ir tada jau labai tiesioginė prasme pradėjom galvoti, kad tai yra training systems, tai yra ugdymo ir mokymų valdymo kažkokios tai sistema arba platforma. Ir štai tokiu būdu, sudėjus training system kaip esminius raktinius žodžius, ir bandant iš tų 2 sąvokų padaryti kažkokį tais į tarptautinį vardą primenantį ir skambantį kažkaip tais artimai vardui kažkokį žodį, štai tokiu būdu ir sugalvojame, kad vadinsime šitą instrumentą, šitą produktą Tracy vardu. Per 25 metus, kiek aš dirbu IT srityje, esu matęs labai daug platformų. Patogių, nepatogių, su daug funkcijų, su mažai funkcijų. Bet pagrindinis tikslas, kuriant Tracy, buvo taupyti jūsų laiką, sudėti tas funkcijos, kurios yra reikalingos jums pasiekti rezultatą ir atmesti tas funkcijas, kurios gaišino jūsų laiką. Tracy platforma yra bendras OVC Consulting ir Digitouch kūrinys. Tai yra produktas, kuris yra nuolatos vystomas ir atnaujinimas. Jeigu jūs šiai dienai pažiūrėtumėte esamas įvairiausias funkcijas ar funkcionalumus,
tai po pusmečio ar po metų jūs matytumėt gerokai kitą vaizdą, nes mes nuolat ieškom būdų, kaip atnaujinti, papildyti, kaip pritaikyti naujus modulius tam, kad galėtume realizuoti tos poreikius ir padėti spręsti realias problemas, su kuriuom susiduria organizacijos organizuodamas savo mokymus, ieškodamas savo mokymų ar e-mokymo efektyvumo, ar įvairiausius kitus instrumentus, norėdamas pritaikyti savo poreikiam atliepti. Tracy nėra vien tik tai skriptas ar laikinas sprendimas, tai yra ekosistema, kuri suprojektuota pagal naujausius poreikius su dirbtiniu intelektu, su poreikiais naujom organizacijom ir mes akumuliuojam daug duomenų, kurių ir ateityje galėsime naudoti vieniems ar kitiems sprendimams. Mes suprantam, kad dabar didžioji dalis vartotojų gyvena savo telefone, todėl ir Tracy gyvena jūsų telefone. Telefono pagalba jūs galėsite ir atlikti tyrimus, ir praeiti mokymus, ir pamatyti savo statistiką. Todėl kiekvieno vartotojo kišenėje truputėlį bus Tracy. Ar dirbtinis intelektas gali pakeisti mokymus? Ne. Bet dirbtinis intelektas gali padėti sukurti greičiau mokymus. Tiek video, tiek tekstų, tiek testų kūrimas yra sudėtingas ir laiko daug užimantis dalykas. Dirbtinis intelektas gali būti jūsų rankos, kurios Tracy aplinkoje padės sukurti mokymų sprendimus. Jeigu būtų atveju, kad jūs neatrastumėt savo poreikiams aktualių ir tos poreikius išpildančių funkcijų Tracy platformoje, tai galėtų būti du keliai. Pirma, jeigu tokį poreikį išsakytumėt ir mes matytume, kad tas poreikis yra aktualus ne tik jums, bet ir kitoms organizacijoms, mes tiesiog suplanuotume šitą atnaujinimą arba patobulinimą tiesiog padaryti ir ilgainiui jūs taip pat galėtumėt jo naudotis. Jeigu jūsų poreikis būtų labai unikalus ir aktualus tik tai jūsų organizacijai, mes žinoma taipogi galėtume tai realizuoti papildomai suprogramuojant kažkokias jums aktualias funkcijas. Tiesa, tai būtų papildomas darbas, dėl kurio atlikimo mes turėtume papildomai su jumis susitarti.